Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė poniai I. Ir jūs ponia I norite sužinoti dėl darbo, ar dirbsite toje darbovietėje, kurioje dabar dirbate, teigiate, kad neseniai pakeitėte ją. Ir domitės dėl draugystės su vedusiu vyru. Jums įdomu, kaip su šituo žmogumi jums dėliosi santykiai toliau. Ir klausite, galbūt bus kitas žmogus jūsų gyvenime. Taigi, pirmiausia, noriu pasakyti, kad nepamirščiau, su šituo žmogumi pagal stichijas judu esate vidutinio suderinamumo. Per viduriuką. Nei gerai, nei blogai. Vidutiniškai. Ir pradėsiu žiūrėti, kaip ir išvardėjau, nuo darbinės situacijos, kaip jums viskas dėliosis darbe. Taigi, jūsų darbas, darbinė veikla. O to kažkokio tai gudravimo, su kuo tai susiję? Kažkas gudraus, žiūrėkit, ribos. Kad nustatyti ribas. Gal, kaip sakote, jūsų artimieji gudraus visaip norės jūs įtikinti, kad nereikia ten dirbti. Gal darbė prasidės kažkokie tai gudravimai iš kolegų ar iš vadovų pusės. Bus tam tikri patikrinimai, auditai, kažkokie tai sprendimai, kažkokie tai patrumpinimai. Patrumpinimai gudrus, kurie neįtin bus malonus, ko gero. Žiūrėkime, kokias kitas aplinkybės rodys kortos. Kokie patrumpinimai? Gal sutrumpis kažkokį tai patogų momentą. Gal poilsio laiką, gal darbo dienas pakoreguos, gal grafiką pastumdys, gal atlyginimo ten kokius niuansus dar įves. Na kągi, žiūrėkime, kaip čia dar kas prieš tai. Prieš tai rodo, žiūrėkit, naktį. Jūs ir minėjote, kad jūsų darbas susijęs su naktiniam pamainom, krenta mėnulio korta, nakties korta. Na kągi. Žiūrime, kaip čia toliau bus viskas. Mėginsit laviruoti, mėginsit laikytis tame darbe, vis tiek finansinė korta, kaip be būtų pinigėliai, kaip be būtų jūs prisitaikote prie tos situacijos. Ir du dvejetukai krenta, žiūrėkit, bet yra ir internetinė korta, kuri gaudo ryšių pasirinkimo. Toks pojūtis, kad jūs dirbsite tame darbe, bet dar mėginsite po kiek laiko greičiausiai ieškoti kitų variantų. Bet tai nereiškia, kad jūs mesite šitą darbą. Jūs, bedirbdama šitą darbą, mėginsite pasižvalgyti ir kitų variantų. Tai gerai, viskas logiška, viskas gerai. Ieškosite informacijos. Ko jūs nematote šiame darbe? Šiek tiek iliuzijas rodo. Šiek tiek iliuzijas. Gali jums ten darbe žadėti to, ko neįvykdys. Gali jums žadėti, kad bus taip, taip ir anaip, bet nelabai taip bus. Bus tam tikrų momentų, kai jūs prastokai jausitės. Vėl naktinė korta. Galbūt jums per laiko ir nustibos, ir pačiai nebetiks, ir netitiks, ir nebepatiks, ir jūs jausitės gal prastokai, psichinė sveikata gali, vieną dieną pajausite, kad nelabai gerai jaučiatės. Ir dar viena liūdėsio korta. Pradės kažkas nebetikti, nebepatikti darbe, jo lab, kad rodo kažkokius tai gudravimus ir, suprantate, tokį kaip, šita korta yra čaiži. Tikrinimas, arba toks, žinot, stebėjimas, arba vadovo toks aršus kažkoks tai pareiškimas, arba griežtas kažkoks ten pasakymas, ar kažkokios ribos rėmai padaryti. Gali kažkas darbe pasikeisti taip, kad jums pradės po truputėlį, taip dėtis po truputėlį ir nebelabai taip viskas patikti, kaip patinka dabar. Žiūrėkime, kas toliau. Ir vėl tamsa naktis, ir vėl nesusišnekėjimai, griūtis, problemos. Gali būti darbe tam tikras momentas, toks, žinot, netikėtumo. Netikėtumas gali ateiti iš bet kur.
Netikėtas pranešimas iš valdžios, netikėtas nesusipratimas pačiam darbe tarp kolegų, pačiam darbo procese neapsižiūrėjimas kažkoks tai. Ypač saugokitės kokių nors, žinot, kad gali kas nors griūti, kristi, lūžti, va tokie netikėtumai darbe, užsiplieksti. Va tokių saugokitės. Būtų gerai, kad viskas būtų stabilu. Toliau rodo dieną ir stabilumą. Ir grįžimą prie kažkokių tai senų, kaip jums pasakyti, senų schemų. Jūs gundys kažkas grįžti prie senų schemų, tai yra išeiti iš šito darbo. Jūs vadins, kvies, gundys grįžti prie senų schemų, tai yra greičiausiai prie kokio nors darbo dienomis. Kad būtų diena darbas. Jūs jaučiate pusiausvyrą šiame darbe, kuriame esate. Korta visai nebloga. Jūs planuojate čia dirbti kol kas, kaip kiti. Kiti mato, kad jūs įsikibusi šitą darbą esate. Ir kiti nenori jūsų kažkodėl tai paleisti. Na, pažiūrėkime dar. Toliau. Viltis ir baimės rodoma kažkokia tai moteris. Gal moteris kažkokia tai darys jums įtaką. Ir bus kažkoks pasiūlymas, kuo susijęs. Kažkokia tai moteris ypatingai jums darys įtaką ir sakys, va, kažką tai tokio siūlys, kad naujo kažko siūlys. Naują šansą, naują darbą. Kaip viskas baigsis šiame darbe? Vėl šeima. Šeima vis dėl to darys įtaką. Jūs ir sakėte, kad šeimos nariai, va čia šeimininė korta. Šeimos nariai darys įtaką. Ir vaikas krenta. Ir kaip viskas bus. Nu, rodo pabaigą. Žodžiu, aš matau, kad viskas čia šiame darbe kaip ir neblogai, tik tai gali kažkoks tai nemalonus netikėtumas būti. Bet šiaip jūs tame darbe galite dirbti, kaip ir matosi norite, esate dabar įsikibusi, bet per laiką. Galimai per laiką bus taip, kad jūs tą darbą pakeisite su šeimos ir artimųjų prašymu tikrai tai gali įvykti. Ne dabar, pažiūrėkime kada, prie kokių aplinkybių. O kažkokie pasirinkimai, vat bus tokie pagal dūšę kiti pasirinkimai. Tai gali būti nauja kokia nors pažintis, nauja meilė ir prie to gali būti. Gali būti meilė artimiesiems svarbiau, o kažkoks rodo spaudimą. Spaudimą dėl ir va darbo kortą, ir dėl darbo. Prie didelio spaudimo, kai jūs turėsite pasirinkimą, pirmoji pasirinkimo kartą, jūs žvalgysitės dar ir kai jūs turėsit gerą, kitą gerą pasirinkimą, tada jūs išeisite iš šito darbo. Nes per laiką pradėsite jaustis, kad galbūt tikrai nėra taip jau gerai, nėra taip jau į sveikatą šitas darbas, kurį dirbate. Tai va, kai turėsite kitą alternatyvą, tada ir išeisite. Tai dabar žiūrėsiu dėl jūsų santykių su vedusiu vyruku. Žiūrėsime, ką jis masto, atsivirti romantišką kortą, jisai tai gerai, apie save jis labiau šiai masto. Žiūrėkime. Ką jisai masto apie jūsų santykių? O, iš karto žiūrėkit. The Fool kvailio kortą. Jis supranta, kad tai laikina, kad tai kvailystės, kad tai nerimta, kad šiandien pasižiūgėm, o rytoj matysim. O, įsimylėjėlių kortą. Kad jis turi pasirinkimą. Puiku. Ir jisai vertina. Jisai jūs vertina, kad jūs visai, na, ar tai moteris jam tinkanti ir patinkanti. Ar toje situacijoje smagu jam su jumis. Tai kaip be būtų, jis jūs vertina ir vis nori atnaujinti santykius ir vis nori tęsti santykius. Tačiau pagal pirmą kvailio kortą nieko rimto, čia žinoma, jisai neplanuoja. Jo paties jausmai. Tokia,
vieno žmogaus, į save įsigilus ne žmogus, mirties korta, jokių čia meilės nematau ir išėjimas, ne. Jokių jausmų absoliučiai nėra, čia tarp jūsų ir iš jo pusės nėra. Pažiūrėkime, o kas yra? Pasimatymas, linksmas laiko praleidimas ir vėl įsijautimas į save. Komfortas savo. Jam komfortiška taip bendrauti su jumis, tai nėra jausmai, tai yra tiesiog smagus laiko leidimas. Tai dėl to jisai ir susitinka su jumis, ir dėl to jisai jūsų nepaleidžia. Žiūrėkime, kokie jo planai, ką jisai darys. Nieko jisai nedarys, jis toliau matot vienuolis, iš tolo. Nieko, vienuoliai nieko nedaro, jis galvoja vėlgi apie save. Jisai nutolės ir čia yra laiko korta. Svarbiausia, jisai tęs laiką ir stengsis su jumis bendrauti kuo ilgiau. Kuo ilgiau ištęsti laiką. Nu, ego, saulė, ego. Gal galvoja ištęsim iki vasaros. Na ir vėl imperatorius, vedęs vyras, imperatorius. Galvoja vėl apie save, čia galvoja apie save, čia apie save, apie save, apie save. Jau kokios gali būti kortos, kurios rodo, ir dar čia buvo korta, va šita irgi apie save. Tai va, deja šitas žmogus pirmiausia galvoja apie save. Čia nekrenta nei kita moteris, čia daug maž galbūt vaikai va čia krenta, gal jis galvoja apie atžalas, jeigu turi vaikų. Bet... Tai nėra meilė jums, tai nėra, tai yra tiesiog meilė savo, komfortas savo ir galvojimas, kaip padaryti, kad būtų patogu man pačiam. Va štai ką jis galvoja apie santykius. Štai tokia yra situacija. Pažiūrėsim jūsų pusę, kaip čia yra su jumis, ką jūs mastote. Jūs laukiate, kol atvyks, jums smagu susitikti. Aistra, traukai yra tam žmogui. Na ir jūs vėlgi laukiat, o kada kas nors pasikeis šiuose santykiuose? Kada pasikeis? Toliau, bet to, čia yra dar tokia korta, kai pas jūs ateina mintis, galbūt nebendrauti, galbūt tokį laiko intervalą padaryti, galbūt nebesusitikti. Taip jūs galvojat. Bet jums reikia tam valios, jūs norit su to žmogum susitikti, esat prisirišusi prie to žmogaus. Jūsų jausmai stabilus, laukiat, norit pasimatymo, laukiat, kol atvyks. Tačiau jaučiat, kad tai smagus laiko leidimas ir suprantat, kad jūs ne viena moteris jo gyvenime. Nu, tai savaime suprantama, vedęs vyras, ne viena jūs moteris esate. Bet jums ir pačiai smagu su juo. Smagu su juo susitikinėti. Jam smagu ir jums smagu. Ką jums daryti? Nu, rodo kortos ribas padaryti. Nukirsti vieną kartą šitą situaciją. Ir žiūrėti ateiti į kažko kito. Atžiūrėti kito vyruko. Matote, krenta visai kitas karalius, kitas žmogus. Rimtas, patikimas. Kuris galėtų būti rimtų partnerių. Rimtesnių negu šitas. Tai va, jums rodo perspektyvas su tuo nukirsti ir ieškoti kitų perspektyvų, su kitų vyriškių. Ar su šituo, kas gali ateityje su šituo būti? Žinot, ateityje niekas nesikeis. Labai statiška, gopšuoliška, šykšti korta, kuri rodo, kad jisai nenorės jūsų paleisti iš savo akiračio, jisai norės lygiai tokio pat formato, kaip buvo iki šiol, jisai nori su jumis ilgai bendrauti, būti su jumis susitikinėti, tačiau nieko nenori keisti, kad viskas išliktų taip, kaip yra. Ir toliau jisai nori gyventi su žmona ir toliau su jumis susitikinėti. Dabar aš pažiūrėsiu, jeigu jūs nenutrauktumėte santykių, ar kas nors ateityje pasikeistų, ar tie santykiai gali kažkom tai transformuotis, ar jie gali, rimtesni tapti, gal jisai išsiskirs, gal jisai planuos ateitį su jumis, nes vat šiuo metu kortos tokių dalykų nerodo, jisai nori, kad niekas nesikeistų.
Na, pažiūrėkim vėliau, jeigu jūs toliau su juo bendrautumėte, kokie tie santykiai būtų toliau. Kokie santykiai būtų toliau. Magas krenta. Žinot, situacija negerėtų, o blogėtų, jis dar labiau manipuliuotų. Kažką meluotų, kažką sakytų, ar kentiek, ar pabūkim, ar dar kažkaip. Tai žinot, nu, kažkokias, žinot, jums iliuzijas kurtų. Iliuzijas kurtų, rodytų savo vertę. Tačiau iš savo situacijos jis niekur nejudės. Jis tiesiog gina savo santuoką, savo ten, kur jis gyveno, savo privačią erdvę, savo šeimą. Nejudės jis niekur iš tenai. Jo jausmai kaip gali keistis. Kaip gali keistis. Rodo vėl potenciją, vyrišką aistrą, trauką jums. Tai yra kaip ir dabar. Intimus santykius rodo su kita moterimi, ne su jumis. Tai gali būti jo žmona, tai gali būti netgi dar kokia nors moteris. Aš netmetu čia, kadangi jūs jo žmonos nenurodėte gimimo datos ar stichijos, tai sunku pasakyti, gal žmona, o gal dar kokia nors moteris, gal dar viena meilužė. Vis dėlto meilės kortų nekrenta į jausmus. Jausmai nepasikeis, tačiau seksualinis susidomėjimas gali tęstis ir seksualiai susidomėjęs jis gali būti ne tik jumis. Taigi jūs ir toliau jo gyvenime būsite ne viena. Ne viena. Pirmą išdėstymą žiūrėjome, buvo daugiau moterų. Ir antrą išdėstymą vėl žiūrime ir matosi, kad vėlgi moterų yra daugiau negu viena. Ką jisai darys? Vėl mato tos pačios kortos, vėl apie save galvos. Žinot, jeigu jūs ateityje jam darysite kokį nors spaudimą, ar na, prašysite, kad tie santykiai kažkaip keistusi, ar ten, kad jisai skirtusi su žmona, su jumis gyventų, ar kažką dar pagal jūs darytų, tai jisai nedarys ir galimai jūs galite, suprantat, susipykti. Tai gali todėl ateityje jo gyvenime atsirasti kiti seksualiniai santykiai su kita dar moterimi, nes jūs galite ar tai susiskambinti, susipykti, ar realiai susipykti, ar žinutėmis susipykti, sukonfliktuoti. Informacija konfliktiška skrieja ir išaiškės konfliktiška ateitis situacija. Tai va, jeigu jūs darysite jam kažkokį tai spaudimą, tai jisai nepasiduos, nenorės. Atsiprašau, kažko elektra. Oi, uždegsim dar, uždegsiu žvakę, nors manau, kad čia matosi viskas neblogai. Stringa elektra, šiandien pūga, todėl atsiprašau jūsų. Aš tai kažkiek, žiūrėkim, kaip jums geriau kortos matytųsi. Ar šitaip, ar galbūt aš jums pakelsiu. Va štai taip. Taigi, žiūrėkime, jūs galite vėliau su juo patirti kažkokį tai konfliktą. Ir stipresnį konfliktą ar susižodžiavimą ar nepasitenkinimą, negu buvo iki šiol. Todėl, kad jūsų matyti nepasitenkinimas šitais santykiais auks per laiką. Ir iš jo pusės irgi konfliktiškumas irgi auks. Žinot, aš dėja, miela į, nematau, kad jų dviejų santykiai galėtų turėti rimtą ateitį. Jie gali turėti tik tai tokį pat seksualinį atspalvį ir seksualinį pagrindą, koks buvo iki šiol. Taip ir toliau.
Dabar pažiūrėsiu jūs, kaip keisitės. Jūs gaudysit, jūs tebe gaudysit matyt ryšį. O gal jums ateis į galvą net mintis pagaudyti ryšį su žmona jo, nes ši imperatorienė krenta. O, tai va, čia įdomu, įdomu. A, bet jūs negalėsite. Jums labai norėsis dar iš žmonos sužinoti tiesą, kaip ten yra, nes greičiausiai jūs įtarsite, kad jis meluoja. Na, iš tikrųjų, žinoma, jis meluoja dviems moterims mažiausiai. Tai jisai meluoja ir žmonai, ir jisai meluoja jums taip pat. Jums taip pat meluoja. Na, šviesa neatsiranda, manau, uždėksim dar vieną žvakę. Dar vieną žvakę ir... Noriu, kad ir jūs kortas matytumėte. Taip. Va, truputėlį dar šviesiau. Gal dar kokią vieną. Tuoj. Tuoj, tuoj, tuoj. Va. Ar vis dėlto čia geriau, žiūrėkim. Irgi visur neblogai. Taip. Tai va, tai va, žinokite, jums jau knieties netgi susisiekti su žmona ir reiškia, su jie susišnekėti ir patikrinti, ar jisai nemeluoja. Bet jūs negalėsite to padaryti, ar tiesiog nesiryšite to daryti. Ir gerai, ir nereikia. Nes apskritai kortas sako, kad su to žmogumi ateities nebus. Gerai, jūsų pačios jausmai, kai bus sena schema, norėsis permainų ir jausitės labai kaip auka, pakibusi jausitės, prastai jausitės, įklimpusi, išnaudojama jausitės. Negerai, labai norėsis permainų. Ką kortos jums rekomenduoja daryti? Vat jums dabar vienuolio pozicija rekomenduoja atsiskirti nuo jo. Ilgėtis, bet su juo nebūti. Va, matot, nieko nedaryti, uždaryti. Uždaryti šitą situaciją ir užsidaryti nuo jo to, žinot, iš lovos į lovą šokinėjimą. Nebeįsileisti į savo lovą šitą žmogaus kortos rekomenduoja jums. Ką iš to gausite, jeigu jūs tai pasielgsite? Jūs turėsite kantriai laukti. Dabar žiūrėkime, rezultatai. Rodo laukti rezultato. Kokių? O, transformacijos, mirties korta. Laukti kantriai rezultatų, kol jūs pagaliau suprasite, kad tų santykių jums nereikia. Ir kad situacija pasikeitė. Ir kad jūs išbraukėt iš gyvenimo šitą žmogų ir palaidojat. Palaidojat šitas santykius. Ir kas prisikelia? Prisikelia vienišą moteris, išmintinga moteris, aišku, ir jinai nebepriima jo. O dabar jau pažiūrėsime jūsų klausimą, jūs uždavėte dar tokį klausimą. Gal atsiras, gal bus kitas žmogus mano gyvenime. Taigi ir žiūrėsime, ar bus kitas žmogus jūsų gyvenime. Ar bus kitas žmogus jūsų gyvenime? Taip, žiūrėkime. O, laviravimą rodo, kodėlgi ne, žiūrėkim. Bus tam tikras laiko intervalas. Kortas sako, kad labai čia staiga, čia ir dabar tas, vat, žinot, vat, tas vienintelis gali neatsirasti. Teks palaukti, rodo laiko intervalą, per kurį jūs turėsite, nu kaip, prisitaikyti. Matot, kortas rodo, bus tų žmonių ir toks ir anoks, bet jie bus tokie, žinot, ne iki galo tie. Ir todėl reikės išlaukti tam tikrą laikotarpį, kol atsiras jūsų žmogus. Gerai, žiūrėkime taip. Praeityje vėl kažkokia tai moteris jums padarys įtaką dėl santykių, irgi kažkokį patarimą duos. Gal jūs kažko išklausysit, gal va čia jūs kortų patarimų išklausysit, gal dar kokiu nors pasižvalgysit, kad nereikėtų suvedusiai susidėti ir kad tai jums tik laiką atima ir viltis sudaužo. Gerai, žiūrėkim dėl kito vyruko. Štai jūs,
Jūs aiškiai, va čia iškrito jūs pati į poziciją, ką jūs aiškiai suvokite, jūs aiškiai suvoksite save. Kuria prasme, kad reikia žiūrėti naujų perspektyvų, naujų žmonių ateičiai ir kad reikia iš tos situacijos išeiti. Ir kad reikia, žinot dar, kad reikia kažkokį tai naują supratimą turėti apie santykius. Jūs paieškokit kažkokias tai informacijas apie santykių kūrimą. Jums reikia, vat matot, mainai, santykių mainai. Kaip gauti, ne tik duoti, o gauti. Nes toks pojūtis susidaro iš kortų, kad dabar jūs su šituo vyruku būdama tik tai atiduodate ir nieko negaunate. O jums reikia paieškoti informacijos ir suprasti, kaip kurti santykius, kuriuose jūs galėtumėte ne tik atiduoti, bet ir gauti, kad tai būtų lygiaverčiai mainai. Ko jūs nematote, ieškant kito vyruko? Jūs nematote kažkokios energijos, irgi krenta saulė. Nematote kažkokios tai vyriškos energijos, kurią reikia išlaukti. Kad reikia, suprantat, kad reikia, kai pasodini seklelę, medis ant rytojaus neišauga. Kad santykius reikia kurti ilgai. Kad negalima į santykius skubėti. Kad juos reikia auginti. Kad reikia apie žmogų sužinoti. Va štai, ko jūs nematote. Jūs per greit įsivėlėte į santykius, patikite ir tikitės, kad kažkas va, tai bus, kaip jūs suplanavote. Deja, kokią sėklą pasėjote, tas ir išauks. Dabar pradėjote santykius su vedusiu vyru, tokį rezultatą ir gausite. Tai yra jokio. Tai yra tas, ką jūs norėtumėte išauginti, išvedusio, santykių suvedusio, tas neišauks, ko jūs norėtumėte. Tai va, jūs labai turėtumėte santykius, jūs nematote, jūs per daug skubate, neišsiaiškinusi, koks yra žmogus. Va čia, va tik tada kortos rodo sutiksite savo žmogų ir būsite laimingesnė santykiuose, kai jūs išsiaiškinsite, o kas per žmogus. O kaip jo tėvai gyvena, o kaip jisai bendrauja su žmonėm, o kokia jo vizija, o kur jis dirba, o kaip jis su jumis rūpinasi, o kaip jis ten dar kažką. Ir žodžiu, neskubėti, nei kartu gyventi, nei mėgsti seksualinės intrigas, tiesiog išsiaiškinti pirmą, koks yra žmogus galų gale, ar jisai tinka. Jis jums gali labai labai patikti, bet jis gali jums visai netikti, suprantat? Mums juk reikia susirasti savo antrąją pusę, kuri mums tinka. Mums nereikia idealaus žmogaus, mums reikia idealaus žmogaus savo, kad tiktų jisai mums idealiai. Idealas, tai jisai gali ten būti koks nors pasaulinio grožio ir žvaigždėje ir visoks ant žurnalų viršelių, bet jis mums tai gali visai netikti. Tai mes turime ieškoti savo idealaus. Tai kortos ir sako, jūs nematote, ar tai nematote, ar nesat susimaščiusi, ar netaikot tokių metodų, kad jums sužinot pirmiau apie žmogų, ar šitas žmogus yra būtent jums tinkamas. Jis gali būti nuostabus, bet ne jums. Gerai, žiūrėkim dėl jūsų žmogaus. Rodo kažkokią darbinę aplinką. Galbūt darbinė aplinkoje, galbūt seminare, galbūt mokslinė, galbūt kokiam. Čia rodo kaip ir mokslą. Jeigu jūs mokysitės kažką apie santykius, klausysit kokių seminarų, kažko, tai jūs galite per tai kortos rodo ateis vyriškis, koks tas, jūs pirmiau suprasit, koks tas vyriškis turi būti, kokie tie kriterijai turi būti to vyriškio, kuris turi ateiti į jūsų gyvenimą. Tai gali būti darbinė aplinkoje arba per mokomąją aplinką. Pažiūrėkim dar. Va, žiūrėkit, pas jūs pirmą, va, žiūrėkit, norint surasti, dar neiškrito nei vienas vyrukas konkretus. Išpadėjom labai jau daug kortų. Taigi, žiūrėkim dabar per griūtį. Kortos rodo, kad per griūtį ateis į jūsų gyvenimą kažkoks žmogus. Per griūtį. Ką tai reiškia? Per santykių griūtį, per kažkokių kanonų griūtį, per naujo supratimo. Turi būti pas jūs sąmoniai sugriauti senos nuostatus, kaip kurti santykius ir pastatytos naujos. Tik tada ateis per tai supratimas ir per tai naujas žmogus. Ką jūs iš to, kaip jūs pati matot? Mat kaip auką, kaip naują požiūrį matot. Nes jūs turėsit aukoti laiko ir aukoti požiūrį ir perlaužti save, kad suprasti, kaip santykius kurti. Kaip kiti mato. Karmiška korta.
Irgi, didžioji teismo, tai yra teisingumo korta. Ką pasėsi, tą ir pjausi, taip sako šito korta. Šiandien turi tą, ką padarėt anksčiau. Vėliau turėsi tai, ką padarysit šiandien. Viltis ir baimės, pervertinimas ir kaip viskas baigsis. Naujas įsimylėjimas ir daug vienu metu. Korta sako, užmeskit tinklą daugeliu į daugeliu žmonių. Bendraukit ne su vienu, susirašinėkit, tyrinėkit, užsirašykit, ieškokit, galvokit, domėkitės. Suprantat, vienu metu daug, ne su vienu įsižiūrėkit, kaip dabar įvedusi vienu įsižiūrėjot. Daug vienu metu ir juos tyrinėkit, aiškinkitės, vat saulės kortą, aiškinkitės, kas per žmogus tas, kuris man tinka. Ir niekur neskubėkit. Tai vat šitaip kortos rodo. Tai vat kol nepereisit vat šito etapo, tol jums nemeta iš vis vyriškai. Iš vis čia nei vienos vyriškos kortos nėra. Tai vat kai jūs pereisit, kai suprasit, kaip santykius kurti, tada jūsų gyvenimą ateis ta meilė. Ar šiaip romantiški santykiai jūsų gyvenimą ateis? Rodo rimtą žmogų. Permainas. Pakeitimas ir tada šansas. Vėl rodo permainas. Va, matot, kai permainos pas jūsų gyvenimą ateis, tada jau ir šansas atsiras vyrukui. Na gerai, teoriškai. Jeigu jūs vis dėlto šiaip taip dar sulaužysit save, savo požiūrį, ar ateis į gyvenimą vyrukas. Paieškos rodomos. Ir šiek tiek vėliau. Tai yra ne kiti metai to žmogaus. Tai yra viltis yra duodamos ateičiai. Viltis yra duodamos ateičiai, kad jisai ateis. Čia yra susirašinėjimai, ieškojimai, sprendimai ir planas, kuris tas vyriškis man tinka, kuris gali ateiti mano gyvenimą. Ir pabaigai jums kortų patarimas. Kortų patarimas, iliuzinė korta, nebūkit iliuzijose. Nusileiskite ant žemės ir klausykit kortų, ką korto sakė. Ieškokit informacijos, kaip kurti santykius ir labai atidžiai tyrinėkit, kuris vyrukas jums tinka. Labai atidžiai. Nes jūs vėl galite papulti į iliuzijas. Vėl į kažkokį įsižiūrėsit, patikėsit ir vėl būsit nusivylusi, nuskriausta. Imkit visiškai kitą, naują, kitokią metodiką santykiams. Ir tada jums bus laimė ir pati būsit rami ir laiminga. Baigdama, aš jūs apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.